Labas, mano vardas Ignotas ir kaip įprasta sveikinuosi iš Samsung parduotuvės. Šį kartą praleisiu pasakojimus apie telefonus, jų funkcijas bei įmantrius priedus. Tačiau aptarsiu būdą leidžiantį mums sutaupyti, įsigyjant naują Samsung įrenginį. Kalbu apie buyback sistemą. Lietuvoje smarkiai išpopuliarėjusi ir vis dar aktyviai veikianti buyback akcija, bene kiekvieną mėnesį mus pateikė pasiūlymų, kurių metu mes galime gražinti savo seną įrenginį ir iš karto gauti nuolaidą naujam įrenginiui įsigyti. Parodysiu, kaip tą padaryti parduotuvėje. Atsinešate savo seną ar dabartinį naudojimo telefoną. Šiuo atveju tai bus Samsung Galaxy Note 10 Plus modelis. Pardavėjas įvertins jūsų telefoną pagal kelis pagrindinius aspektus. Pirma, įrenginys įsijungia ir lieka veikiantis, nenaudojant įkroviklio. Antra, ar nėra išdegusių, susiliejusių pikselių bei ekranas fiziškai nepažeistas. Trečia, ar priekis, rėmas ir galinė telefono dalis yra geros būklės. Ketvirta, ar yra visi mygtukai ir ar jie veikia. Po įvertinimo matysime dabartinę telefono vertę, kurią pardavėjas jums gali pasiūlyti kaip nuolaidą naujam įrenginiui įsigyti. Jeigu neturite galimybės naujo įrenginio įsigyti pas mus parduotuvėse, seno įrenginio grąžinimą galite atlikti svetainėje senoinaujo.lt, kurioje patys turėsite įvertinti ir grąžinti savo seną telefoną. Aptariant šią akciją svarbu paminėti dar du dalykus. Pirmasis, grąžinamas įrenginys nebūtinai turi būti Samsung prekės ženklo. Antrasis, nepamirškite sekti naujienų, kadangi prie kiekvieno seno grąžinimo įrenginio vertės galite prisidėti 50, 100 ar net 200 eurų nuolaidą naujam įrenginiui įsigyti. Šiandien tiek. Jeigu liko neatsakytų klausimų, jūs visada lauksime Samsung parduotuvėse. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.